Jūs Pakruojo rajono žmonės. Labas vakaras svečiai, vadovai savivaldybės. Žinot, labai gera stovėti prieš jūs, nes širdyje labai norėčiau trokštų tiesiog, kad mūsų rajonas, kad visi tie mažieji rajonai knibždėtų šitiek žmonių. Ir labai daug yra jaunų veidų, labai yra daug šeimų su vežimukais atsistumusių. Tai žinot, aš galvoju, kokie mes būtume laimingi ir turtingi, kad mūsų rajone esantys visi pastatai būtų išpildyti žmonėmis. Tai va, bet aš manau, kad tai yra troškimas ir kažkada tikrai ateis tas laikas, aš galvoju, ateina toks laikas, kai mes turim girdėti, ką kalba mūsų rajonų žmonės, ką kalba mūsų mažieji rajonai, žemdirbiškieji regionai. Ir aš visada galvoju, žinote, kad tik darbų, pagarba žmogui, girdėjimų jau mes galime padaryti labai daug. Bet šiandien mes susirinkom kalbėti ne apie politiką, susirinkome pasidžiaugti mūsų rajono švente. Tai myli svečiai ir Pakruojo rajono žmonės. Gražaus jums vakaro, prasmingo vakaro, daug šypsenų, apkabinimų ir su didelė meilė ir iš viso širdies. Gražaus vakaro, gražių akimirkų. Labas vakaras, pakruojiečiai. Labą vakarą, šeimininkai šventės. Esu, žinokit, ne tik kandidats, bet ir artimiaus Pakruojo miesto atstovus. Tai yra Joniškėlė. Ir žinot, kaip kaimyną švenč, esam kaimyną mano, kaip kaimyną švenč, tikit kaimyną irgi nemiega. Geros šventės, gerai švieskit, kad Joniškėlės diskotekoje galėtų jūsų dalyvauti. Ir žinot, jūsų geriausi vakarai dabar. Bet jeigu bus blogesnių vakarų, yra reklamą parašyti kartu su jumis kiekvieną dieną. Gerą vakarą. Labas vakaras, brangus pakruojiečiai, Pakruojo miesto svečiai, užsieniečiai, Seimo nariai, tarybos nariai ir visi, kas šiandien dalyvaujate šventėje. Vakar mes šventėm gražią šventę Pasvaly 35-metį Baltijos keliui. Nebereikalą mes 35 metai atgal susikabinę rankomis nuo Vilniaus iki Talino kovojom už savo laisvę. Šiandien esam laisvi ir esam dideliai šeimoj Europos Sąjungoj. Tai visus noriu šiandien pasveikinti su jūsų miesto švente, palinkėti jums geros sveikatos ir nuo savo kolegų Pasvalio miesto tarybos, nuo mero Gintauto Gegužinsko, nuo savo kolegų atstovauju Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungą, nuo visų mano kolegų jums geriausi linkėjimais su jūsų miesto švente. Būkit laimingi ir sveiki. Dėkojame už šiltus sveikinimo žodžius kandidatams į Seimo narius ir linkime visiems sėkmės artėjančios rinkimuose.